Wow, kažkas buvo. O Neįsivaizduoju. Aukit, gal skauda man po to dalyko. Aušinagri, kodėl jis toks nebešvečiantis? Nežinau. Kodėl jis... Čia yra kažkokie laiptai. Tai gerai. Kodėl... Kas čia per švietą, šviečiantis dalykas? Pabandyk sutaušyti. Nieko. Aš tai labai nenoriu sakyti, bet man atrodo mes čia įstrigom. Bet nepanikuokit. Išmetė kažkokius geltonus daiktus. Jo, tik nepanikuokit. Nori grįžt namo. Aš jį iš naujo padariau. Aš noriu namo. Kas ten per daiktas? Kas ten? Gal ten bus gerai. Bėgam. Kokis vyras. Aš čia pridėlioju. Čia labai kryti mano kažkas trot. Čia man labai panašiai pragarą rašauti. Man ir kažkaip... O tai kur demonai tada? Nežinau. Gal čia kaip ir pas mus? Diena būna, čia gal diena ir naktis būna kokia. Taip, wow, kažkia. Legacy of Pyro. Arba... Degintojo palikimas. Viešiai jokingai skandai. Eik pirmas, pažiūrėk, kas tuose čestuose, aš pažiūrėsiu. Čia. Kažkoks lapelis. Tuoj perskaitysiu. Palaukit. Jame rašo. Čia aš Pyro paliku daiktus, kurie gali praversti po mano mirties. Čia yra keletas daiktų apsisaugojimų. Taipogi, jūs įžengit pro violetinį lauką? Taip. Tai, neišsigaskite. Jūs patekote į pragarą. Pasistengite rasti išėjimą. Sėkmės, mano draugai. Sakiau, kad čia pragarą. Sakiau? Aš nesitikėjau, tas raštelis toks. Nebereikalo degintojas. Gal sudeginkim. Nors gal dar ką mes tikėt. Ne, nieko neįsitikėjau. Pažiūrėkit vidui. Nebereikalo degintojas. Ugnis. Tikrai, taip. Aš tada pasiemu kompasą. Nežinau, aš auksinį kardą. Tada... Vieną... O, dar... Jo, visiems yra padėtas po šitas... Aš su žemėlapiu. Dar pasiimsiu... Nežinau, Golden Apple. Pasiimu taip logiai. Nežinau, kam šitą reikės, bet pasiimsiu. Va, vandens reikia. Vandens. O auksinį šalmą. Taipogi dabar pasiskirstam. Aš bendrai turiu armus. Taip, tai ką pasiskirstam? Pasiskirstam po tuos, sausainius. Ai, sausainius. Jau pan. Tai po kiek ten jų buvo? 8? Aš 16 iš jūsų. Aš 4 turiu. Aš turiu 8. Tai ne 16, ten buvo 24. Aš paimu. 24? Tai po 8 daug. Kiekviena po 8. Aš turiu 8. Tai aš irgi turiu dabar 8. Tai o kur mano sausainiai? Yra padėti. Ai va. Tik labai keistas dalykas mano rankoj dabar. Jo, degina, aš irgi vieną pasiėmiu. Čiau. O gal dar tam lapelį buvo parašyta, kas... Ko mums reikia, kad gal išeit, bet tu jį sudeginai. Čia, lauk. Jo. Tikrai ten daugiau lapelių nebuvo? Ne. Tikrai, ne? Tikrai tik to, aš dabar išmesiu nereikalingus daiktus. Kiaušinio kūdėjantis. Nors kiaušinį išmesiu ant kūdės. Nors ne. Antrą lanką bereikalo pasidaryti. Man reikia raudonų grybų. Kaktusas? Medžiai? O tai yra lentas? Gerai, pasiruošęs. 3, 2, 1. Tai lipam į apačią gal. Kas čia? Ieškom išėjimo. Kaip mano? Kas čia? Aš prasikasiu. Gerai, pasikas. O. Lapelis dar vienas. Oho, vienas lapelis. Kadangi aš senai užmiršau kaip skaityt. Duok man, aš noriu. Aha, aš noriu skaityt.
Tai šitam lapelį parašyta, o čia taipogi yra nuo Pyro. Ir jame parašyta instrukcija, kaip iš čia išeiti. Instrukcija, kaip išeiti, man įdomu, bus paspausti. Ne, tik jis nežinau, kodėl čia liko ir mirė. Gal išėjo? Nu, nežinau. Tai va. Instrukcija. Norint iš čia išeiti, jum reikės kelių dalykų. Tai yra obsidian, kurį galite gauti iš lavos ir nusimaišę lavą ir vandenį. Aš jums daviau, nu visokiu, jūs jums davėt ant tą vandens kūrybę. Aš jį turiu, taip pat pasidarysim gerai. Ir toliau reikia jums stebuklingo kokio. Tokiomis mažomis raidėmis, kad tik parašyta, jūsų sąrašas. Stebuklingo žibintuvėlio, va. Ir su juo jūs, kas jau bus, eikit savo žodžiu. Man reikia kinio. O, kam žiebtuvėlti, jeigu aš turiu ugnies? Bet man reikia stebuklingo parašyta žiebtuvėlį. Tai va, gerai, dabar turėtų įsitikti. Su juo jūs įžiebsite gyvybę portalų ir su juo galėsite grįžti namo. Tai yra portalų grįžti namo. Labai per... Ne portalų, jo. Portalą. Beje, dar parašyta čia, kad tą žibintuvėlį jūs rasite saloj, kuri bus vidury lavos ir ant vidury jos auks medis. Medis. Nu, gerai, pasiliksiu šiandien. Kas nori grybų sriubos? Ne, ne, noriu. Kas tas ta grybų sriuba? O ne, užsidėkiau. Vos lavo nekitau. Aš turiu mėsos. Žaisinkit. Nu tikiuosi čia jokių demonų nėra. Nors tiksliai. Sakėm apie dieną. Nu kol kas nėra. Nors kažkokių demonų. Kas ten vaikšto? Kur? Nereikėjo. Matam, štai. Nereikėjo man. Aš einu patikrins. Tai einam gal geriau visi. Aš pasiemu savo lanką. Mano lankas, Kas čia per žemę? Labai lėtai judu. Patačiau šokinėti per ją. Čia keulė. Nu, jeigu ne poterime, gal ne pulkim. Gerai, aš gal pasitrauksim nuo jų. Kur jūs esat? Ten. Aš. Ačiū. Čia jų pilna. Čia pusiau skeletas, pusiau kiaulė, pusiau zombis. Gal jie draugiški? Jie draugiški, turi kardą auksinį. Jie nepuola. Kur degintų jas paliko, turi tokį patį kardą. Bet nepuola, draugiški. Labas kiaulytė. Kur jūs esat? Aš pasimėgiu. Ai, va, kur jūs. Tai, laukit, o ne, kažkoks klampus meilis. Šokinėk. Man patarė irgi šokinėk. Jie draugiški. Kas ten? Pamer nukrito vienas. Jo kur? Va čia nukrito. Nu gal tu vienas nevažiu. Čia pamesa? Nesupratau. Aš kažkada girdėjau legendą tokią. Jeigu žaibas nepragarė aišku, o tikrajam pasauliai, žaibas įtrenkė kiauliai į... žaibas trenkė kiauliai. Ji tampa va šitai tokiu, kur dabar mes matom, kur vaikščia. Ir tikrame pasaulyje jų tokių pilna tada. Kur tu ten vaikštai? Ar girdi mane? Labai toli. Verčiu, Kažin šitie kompus mėly, kai nukrės nesimšė. O, grybų. Au. Aš čia grybų prisirankėjau ir gavau. Taip, lauk, dabar šeši. Aš skaitau dabar tą, aš dabar neprisimenu, ar ten buvo lavos jūra, ar kas ten parašyta? Lavos jūra. Lavos jūra ar vidury lavos medžių. Nu ką, ieškom. Gal ne jūra, o ešeras, nes čia jūra nėra. Visur karantas yra. Nu gal bus. Jeigu parašyta, tai matyt, bus. Kur jūs? Laukit, nebematau. Va čia tai didelis fail. Dar kitoj pusėj kažkas parašyta, aš nemačiau.
Tai va, ir... Nu, o, dieve. Dar parašyta, kad tas portalas turi būti pastatytas toj saloj vietoj medžių. Kas vietoj buvo? Medžių? Jo, vietoj medžių. Rašyta, tai man kitos pusės buvo. A, man rodas... Tai manau... Kas čia buvo? Man rodas išgirdau skraidantį diemoną, nes man... Skraidantį diemoną iš ko tas medžių? Turbūt... Nes kai buvau mažas, mano tėvai kalbėjo, kad yra... kad pragare gyvena visokie keisti dalykai ir vienas iš jų baltas. Žinau, aš ir žinau tą mitą. Bet tai ne tai, kad, nu, tai žinai, čia tiesiog pasakymai iš tikrųjų. Bet ar jūs matote, ką ir aš matau? Kokios? Kiek daug lavos? Nu, tai gal čia, bet ne, čia ne ta jūra. Bet žiūrėk, čia labai alfo dar, labai gražiai, nu, po tas atrodo su kitokiai. Nu, po ta žemė kažkokia. Gražiai, tikrai labai gražiai atrodo, bet... Mes pragare, mums reikia kažkaip reikia čia išsikrapštyti. Jo, bet žiūrėk, matyva ten kažkokie yra keisti, nežinau. Nes tada daužiama ten va tokie šviečiantys, ar kas ten tokie, aš nesuprantu. A, taip, šviečia, jų kažkodėl labai daug čia. Gal reikia pririnkti, aš sugavau, jeigu mes visi kapstysim, ar ne... A, pasidėgiu! Pasidarysim. Jo, pasidarysim tokių daug vietų ir žibintus padarysim. Galėtume. Taip, dabar aš biškinu kritau kažkur. Aš kasu tą keistą daiktą, kur nuo jo labai lietai vaikščiojam. Jo, gal jo reikės, pavyzdžiui, kokiems, nu, jeigu kryperį, pavyzdžiui, mus eis, tai padėjome mus. Nu, aš nežinau, šitas... Matau, mus perėtą nauką. Šitas gyvis aš pavadinčiau, nežinau, žmonėms kvailės. Zombiai kiaulės. Čia... Zombiai kiaulės žmogiai. O žiūrėkite, jie dega. Jam nieko nedaro. Va, čia tai jūra. O, vieną metą, kad užstaugia vieną metą. Holy crap. Kažin laidelė atsitinka,